Kaus ir Dominik Kaus-Seima paskutinį kartą įspėjimą. Skaudas smūgiai tikrai jaučiasi. Žinai. Kaip žinom, kuo gali baigti smūgiai pakaušti, tai nėra jokinga iš tikrųjų. Bet gavo Dominikas paskutinį įspėjimą nuo teisėjo. O, matome Vadimą Kirdėjevą, Klaipėdos Meta Imperijos trenerį, ilgametį ir Dominiko trenerį. Pas Vadimą Dominikas užaugo ir Vadimas visą laiką Dominiko kampe buvo. Gerai, tęsime kovą. Žiūrime. Smagu girdėti. Daug šmogų pro šalį skrenda, iš tikrųjų, tik rodo. O. Bet jau Pekvistą pataigė Dominikas. Kartais atrodo, kad Latvijos atstovas tiesiog jau daro bet ką. Ne, jis nedaro bet ką. Jis irgi galiu pasakyti, protingai neina į priekį, laukia, žinai, atsitraukia. Viena neblogai išvengia smūgį, blokuoja jos. Tikrai nėra daug tiklių smūgių iš Dominiko, nes Latvijos blokuoja. Ir vėl. Ir vėl. Turbūt į virvę atsitrenkęs. Kažkas iš žiūrovų trenkė, turbūt. Ne, bet sako teisėjas, kad buvo. Sako teisėjas, kad buvo iš... Aš asmeniškai tikrųjų nepastebėjau, gal ir buvo, bet aš nepastebėjau. Minus vienas Dominikui. Minus vienas taškas. Ekstra malas. Minus vienas taškas už smūgį su šitą... Ir nuėmo vieną pirštinį. Ką, gongas? O ką? Duokit vyram pasikalti, duokit vyram pasikalti. Duokit tas 2 minutės. Dominikas labai piktas, keista įmadyti tokį piktą ringą. Šiaip dažniausiai būna šaltas ir įmus. Labai daug nesusipratimų. O, kokį smūgį. Girdėjosi labai gerai šitas smūgis. Raundas baigėsi. Čia džiunglė. Tokia įdona vyraus. Turi išsiaiškinti iki galo, kad neliktų jų klausimų. Taip, taip. Eina iki galo, manau. O, labai geras. Raundas. Raundas baigėsi. Vyksta tikros drakės. O, tu sivinėjami žiūrėjau. Davai. Čia. Vienas iš šogą įrėjau. Sako, apsauga dirba. Apsauga dirba, bet laiku viskas tvarkovai. Viskas tvarko. Ramiai, ramiai. Pirštinės. Nu ką, karšta? Karšta, tikrai karšta. Tik į jėzų, suprasti, kad čia bus karšta šiandien. O čia tik pradžia, čia iš tikrųjų pati profesionaliausia turėjo būti kova. O gavosi, kaip gavosi. O gavosi. Toliau bus tik įdomiau, aš manau. Na, galbūt neduos taškų už tai, kad pirštinės nusiemė. Čio bazarį. Čio bazarį. Konfliktas įsivilėte net iki. Teisėjas net sako, čio bazarį, negaliu sakyti tokių žodžių. Žiūrovai nemato, bet mes matom labai. Negaliu sakyti tokių žodžių, teisėjas prisakė irgi. Dabar gali gauti ir teisėjas. Nieko, emocijos yra, vyrai, testosteronas, normalu čia, svarbu, po to rankas paspaustų, atsiprašytų, o kai pasikaršiuoja, tai pasikaršiuojamės visi. Na, tikėkime, galbūt plikais kumščiais nori eiti no, Latvijos atstovas. Ekstra naudas plikais kumščiais. Nes matau, jau nusijėmė viską. Arba galimas revanšas plikuose kumščiuose. O, savo... Jau Latvijai tarp savęs mušasi. Tarp savęs mušasi. Čia bazarių, prašau, atsiprašau. Žiūrovai, nematot, kas čia vyksta, mes matom labai gerai. Jis raunas ant teisėjo. Yra veiksmo. Jis. Хотите раунд продолжения, последний экстра раунд? Экстра должна раунд, быть дисквалификация ему. Он, во-первых, нет. Сула, экстра раунд, арба дисквалификация. Он тоже. Продолжение не... Оу, Джоу, Доминикас.
Оп-оп-оп. Кого ты Сатисаки, кого ты Толёв, Шакова, Лемео, Доминика Кирчи. Кого ты Сатисаки, Доминика. Супергали. Bet labai aršus buvo, tai ko čia atsisakė? Jo, atsisakė. Nieko, palikti šitą situaciją. Galbūt bus revanšas ir būt pikais kumščiais. Gal rimčiau.